Publikacija buvo savaitgalį Sakartvelo gėjus talžo nuolatos. Kodėl tyli Lietuva? Visi puikiai žino, kad Sakartvelas tai yra buvusi Gruzija, susiduria su milžiniškomis problemomis. Ten nekartą bandė surengti kitoniškumo eiseną, praeitą ar kažkaip vadinasi. Na ir to žmonės, aš čia be garso parodysiu, to žmonės tiesiog lūpa. Čia vaizdai šiame video jį gali atrasti ekspertai jau portale ir Telegram mūsų kanale. Čia 2013 metai pirmą kartą vyko kitoniškų žmonių akcija, eisena. Tai jų ten susirinko tiek, kiek tilpo į šitą geltoną autobusiuką, o visi kiti atėjo, pažiūrėkit, ką jie daro. Jie tiesiog lūpo šituos gėjus. Ir jau tada man kilo labai daug klausimų, kodėl taip vyksta. Na, kodėl vyksta, aš suprantu, žmonės neišprūsė ir jie tiesiog va tokiu būdu protestavo. Jie lūpo žiauri, jie nežinau, ten kas sėdėjo viduje to autobusiuko, ten išprotėt buvo galima, ten nu kaip čia karo kažkoks veiksmas. Pažiūrėkit, kiek žmonių ir visi jie bando sudaužyti tą autobusiuką, plėšia duris, sudaužia stiklą, kažką traukia iš vidaus, policija praktiškai nieko negali padėti. Ir man kilo klausimas, kodėl nebuvo reakcijos, kodėl mūsų valstybės lyderiai nereaguoja, juk mes reaguojam visada į tokius įvykius. Ar Rusijai, kažkodėl mes ginam Rusijos gėjus, kodėl mes neginam buvusios Gruzijos, tai yra Sakartvelo gėjus, kodėl mes neginam gėjų buvusių gruzinų kartveliečių. O tai yra labai nedraugiška, juk šita valstybė, rodom šitos vaizdus. Čia yra 2013 metai, į tai nebuvo sureaguota. Pažiūrėkit, kas darosi, tie kitoniški žmonės tam autobusiukė sėdi, jie vos kudašių išnešė, aišku, buvo ir šiek tiek kraujo, čia mes tų vaizdų nerodom, buvo ir šiek tiek kraujo. Ir pažiūrėkit, čia jau yra 2018 metai, čia toks popuri padaryta, štai ir vėl kitoniškas gauna tiesiog į lempą žmogus, aišku, jį tenai sučiumpa policija, bet jam vat per galvą nedaužo, sučiumpa policija į veš į nuovadą ir greičiausiai paleis. Ir vėl Lietuvos lyderiai tyli, nieko nesako, nors tas pats Sakartvelas, tai yra buvusi Gruzija, jinai ketina stoti Europos Sąjungai, jinai ketina stoti į NATO, o čia vaizdai iš 2020 metų ir vėl absoliučiai jokios reakcijos. Vėl Gruzijoje, tai yra buvusiai Gruzijai, dabartiniam Sakartvelė, buvo bandoma surengti šventę, kitoniškų žmonių šventę, štai kitoniški žmonės stovi, kažkas sako, bando apginti savo teisės ir tik pasižiūrėkit, kuo viskas baigėsi. Va, žmogus sako, mes norim teisių, mes norim būti, ir pažiūrėkit, policija, renkasi policija, tikrai žiauriai daug. Tų kitoniškų žmonių visada nedaug, o nekitoniškų galybė, kas įdomiausia, ir visokie šventikai nekitoniškų žmonių gynyboje stovi. Štai čia žmonės su visokiom ikonom, taip toliau stovi, sako, ne, mums nereikia kitoniškų žmonių. Nu, jie nesupranta. O mūsų valstybės lyderiai tyli. Jie tyli ir pažiūrėkit, ką išvirsta viską. Tai yra kraupus vaizdai. Štai eina eisena link kitoniškų žmonių. Kitoniški žmonės antram aukšte, trečiam aukšte, ne kitoniški žmonės lypa, mojuoja kumščiu, įlipa į balkoną ir praktiškai ką daro, susidoroja su simboliais. Pažiūrėkit, kaip čiumpas, kokiu pykčiu šitą vėliavą meta žemyn, drasko tą plakatą vaivorykštinį, drasko viską, kas papuola po ranka, rėkia. Čia mes be garso žiūrim, ten minė rėkia, o gerai, gerai. O kur mūsų valstybės lyderiai, matydami tokius vaizdus, kur sankcijos po velnių šitam? Net matėt, Ukrainos ten vėliavą perlaužė, čia jau buvo 22 metai, čia vaizdai iš 22 metų, pažiūrėkit, mojuoja savo, o gerai, tautiniam vėliavom, bet ką jie padarė su kitoniškų žmonių simboliais, su kitoniškų žmonių vėliavom, štai kas liko, nieko neliko, minė tiesiog įkaitusi, kaip koks bulius rėkia, ne, mum nereikia kitoniškų, va, gražų vaivorykštinį lietsargį ir tą išmetė, jisai nuskrido ir daugiau niekada negrįžo į šitą būtą. Toliau, pažiūrėkit, kokie vaizdai eina policija. Bando atlikti savo pareigą policininkai. O štai čia nekitoniški žmonės artėjo prie kitoniškų. Ir štai jūs vėl matysite tikrai šiurpius vaizdus. Čia bando aiškinti. Štai prieina nekitoniškas ir iš visų jėgų lūpa kitoniškom. Rezultatas baisus. Teka kraujas iš nosės.
Galim žiūrėti ir žiūrėti, gal nebežiūrim šitų vaizdų, iš tikrųjų šiurpus vaizdas, aišku, niekas ten nežuvo, bet, na, medikų pagalbos reikėjo, greitosios pagalbos. Ar galiu aš nutraukti susijaudinimą? Ne, negali nutraukti, aš dar kartą klausiu, kur Lietuvos diplomatijos vadovas esamas ir buvęs? Gabrielius Landsbergis, Linas Linkevičius, kur mūsų gerovės valstybės kurias, kur premjerė, kiekvieną dieną apie Baltarusiją, Ukrainą, Rusiją, taip, tą reikia daryti nuolatos dieną naktį. Bet kodėl mes nekalbam, kai mes matom jau kraują Sakartvelę, tai yra toj buvusiai Gruzijai, mes matom kraują, kad kitoniškus žmonės ten greit ne tik fiziškai sudoros, ten gali baigtis ir dar liūdniau, todėl kad kitoniški žmonės, jie nenusileidžia, jie ir toliau organizuos. Vienas liks kitoniškas, jis eis iki pergalės. O kodėl tyli mūsų valstybės lyderiai? Aš keliu klausimą. Aš tai siūlau parašyti rezoliuciją į Seimą, kad pasodintų ir pagaliau mumise, uždraugstų ir ten kaip ką, Twitterį, taip? Kur Maskas pasisako, kaip už kastraciją vaikų į kalėjimą ten gydytos ir tėvus. Absoliutus absurdas. Ir Maskai, gali Maska į šitą paiešką, jiem paiešką ir į kaliuzę, va ten į Lūkiškės. O, gerai. Klausykit, atsiprašau, palaikymo Sakartvelo ir visų transkitoniškų šitų vietoj vyčio Lenino aikštį, centriniai, teisingai mūsų. Socialinė vėliava. Reklama, socialinė. Vėliava. Iškelkim palaikymo vėliavą. Socialinė reklama. Kiekvieno agitatoriaus prieš skiepus paklausčiau, ar tu nori, kad daugiau žmonių mirtų? Ei, kur sąžinė? Taigi, prijunkim gerbiamą Eduardą Vaitkų. Man tikrai labai sunku kalbėti, nes ta tyla, bloga byla. Žudo, yra bloga byla. Jūsų žodis, Eduardai. Pradžioj pasiūlymas. Paprastas, lengvai gyvendinamas. Lietuva turi garantuoti tiem kitoniškiem žmonėm, kurie gei reiškia linksmas, linksmiem žmonėm, kitoniškiem žmonėm. Lietuva turi garantuoti 3 kartus keisti lytį nemokamai, mes visi sumokėsim per gyvenimą. Pavyzdžiui, vyrukas sugalvoja, aš noriu būti moterim. Jam nupjauna, ką reikia, prisiuva, ką reikia. Po 5 metų jis moteris. Po 5 metų jis apsigalvoja, aš noriu būti vyru. Irgi prisiuva, ką reikia iš naujo, nupjauna, ką reikia, ką nereikia. Ir pagaliau. Pagaliau išgirdau va žmogų, kuris tikrai blaiviai maso ir parodė, nes eini šiandien arba specialiai kalba nesąmonės, arba vykdo kažkokį užsakymą. Nereikia tokių straipsnių rodyti. Aš tokių straipsnių valstybinio transliuotojo kanale kažkodėl nematau, ten nededa tokių straipsnių. O Eduardui pagarba, paplokim Eduardui už 3 gubą atsivimą ir prisivimą. Gerai, tada dar viena socialinė reklama. Ir viskas. Norint sėkmingai apsiginti, reikia vienytis. Taigi, vienykimės, ginkimės, nepamirškite remti mūsų kanalo, nes tik dėka jūsų mes egzistuojame, jūs tą puikiai žinote. Ačiū visiems palaikytojams, žiūrovams, kritikams, komentatoriams ir mes pasimatysim jau rytoj.